Ar Vytauto Juozapaičio patirtis padės ir kitai mūsų laidos herojai, dainininkei ir televizijos laidų vedėjai Godai Sabutytei? Ne vieną mėnesį, vengusi bet kokių interviu ir susitikimų su žurnalistais, mergina bus atvira. Kol žurnalistai nagrinėja jos meilės istorijas, pranešinėja apie jos ir jos mylimojo Rolando Alijevo vestuves, Goda Sabutytė užsiema visai kitais reikalais. Pavyzdžiui, lankosi vienoje advokatų kontoroje ir ketina kaip reikiant pamokyti purvais ją apipylusių žurnalistus. Pastaruoju metu grupė 69 danguje merginos garsėja anaiptol ne savo dainomis. Barakuda, moterimi einančia per vyrų rankas, išvadinta seksualioji dainininkė, iki šiol atkakliai tylėjo. O spauda kūrė vis naujas istorijas apie Liepą neva įvyksančias Godos vestuves ir kartu su krepšininku Rolandu Alijevu statomus namus. Šį vakarą po ilgos tylos pirmas itin atviras dainininkės interviu. Sužinosime visą tiesą apie Godos Sabutytės kasdienybę, ateities planus ir žinoma jos požiūrį į žiniasklaidoje vis pasirodančius straipsnius, kuriuose neretai nebūna nei vieno pačios Godos žodžio. Pačiai pradžiai tie straipsniai atrodydavo gražus, iš tikrųjų ir normaliai parašyti. Dažnai tai būna, kad žmogus yra maždaug keliamas ant vos ne ant pėdės stalo ir paskui jau taip nuleidžiamas ir su purvais sumaišamas, nors jisai nieko nepadarė, gyvena savo gyvenimą, bet vat, paima taip ir padaro kažkas tai. Didžioji krizė Godos gyvenime prasidėjo praėjusių metų rudenį. Po Lietuvos krepšininkų sutiktuvių, kurių metu slapta buvo nufilmuoti dainininkės ir garsiojo krepšininko Šarūno Jasikevičiaus jausmai, Godą užgriuvo milžiniška dėmesio lavina. Mergina prisipažįsta, tuomet nesibaigiantiems žurnalistų skambučiams ji nebuvo pasiruošusi ir kategoriškai nenorėjo pasakoti apie širdies reikalus. Ar todėl, kad toks buvęs jos ir Šarūno susitarimas? O gal todėl, kad dėl šių santykių tvirtumo Goda Sabutytė nebuvo tikra? Manau, kiekvienam žmogui nepatiktų, jeigu lystų jo dušę. Aš iš tikrųjų netgi nenoriu prisiminti viso to, kaip aš jaučiausi, arba ten, kaip visą tai išgyvenau, nes iš tikrųjų tai buvo sunku man. Tyli, įsitempusi, lyg išsigandusi. Visai nepanašiai įsimylėjusią ir labai laiminga mergina. Tokia Goda buvo prieš gerą pusmetį, bet apie savo išgyvenimus jį nekalbėjo. Dainavo, dirbo laidoje Kakadu ir kars nuo karto tyliai išvykdavo į Graikiją. Ko ir pas ką žinojo tik artimiausi žmonės. Tačiau vieną dieną pasirodė straipsnis. Goda Sabutytė išdūrė visus ir pati liko ant ledo. Jame buvo rašoma, kad scenos garsenybė vienu metu meilę plėšė mažiausiai su trimis vyrais. Kad paliko Šarūną Jasikevičių ir Liepa planuoja tekėti už kito krepšininko, Rolando Alijevo. Aš nesakau, kad tuose straipsniuose yra absoliutus nesąmonių rašinėlis. Aš taip nesakau. Yra sudėti faktai iš apskritai mano gyvenimo. Jie yra pagražinti ir labai stipriai suplakti į vieną, kur galų gale tie žodžiai yra pateikti tokiam kontekste, kad jie nuskamba taip baisiai ir taip žeminančiai, kad negalima, manau, tylėti. Kas galėtų paneigti, kad paikos blondinės įvaizdžių prisidengusi grupė 69 danguje narė Goda Sabutytė iš tiesų nėra grinų griniausia barakuda. Taip vadinamos moteris, einančios per vyrų rankas kaip krepšinio kamuolys ir darančios tai ne tiek iš meilės, kiek dėl piniginės naudos, rašoma vieno žurnalo tekste. Perskaitė tokius ir daugybę panašių žodžių dainininkės draugai, artimieji ir žinoma jį pati patyrė šoką. Kaip ir daugybė kitų jaunų merginų, Goda prisipažįsta turėjusi draugyšių, ieškojusi artimo širdžiai mielo žmogaus. Tačiau ar už tai mane reikia teisti? Vadinti bjauriausiai žodžiais, klausia Goda. Mergina sako, jog jos kantrybės taurė jau perpildyta. Todėl drąsiai žingsniuoja į advokatų kontorą ir ruošiasi rimtai pakovoti už savo garbę ir orumą. Įdomiausios Godos Sabutytės istorijos peripetijos, ateities planai, pokalbiai apie meilę, artėjančias vestuves ir gyvenimą su mylimu žmogumi, laidoje Gyvenimas pagal moteris, iškart po reklamos. Likite kartu. Godos Sabutytės vestuvės Liepos pabaigoje. Goda ir Rolandas Alijevas gyvena kartu. Tuoktuvės bus tokios, kokių Godutė norės. Tai tik keletas citatų iš šių dienų laikraščių puslapių. Nors apie savo šventę žurnalistams iki šiol Goda neištarė nei pusę žodžio.
Mergina jau susitaikė, kad straipsniai rašomi be jo žinios. Nebekreipiu dėmesio ir turiu tvirtą palaikymą. Džiaugiasi dainininkė ir prisipažįsta, jog dabar ji karštai įsimylėjusi. Su Rolandu yra viskas labai gerai, mes esam kartu, džiaugiamės vienas kitu. Viskas yra kitaip, kai tu gyveni su savo artimu žmogum, kai jis yra kažkur tai šalia, kad tu išvažiuoji dirbti ir tu žinai, kad jisai tavęs lauks grįžtančias. Godos mylimasis krepšininkas Rolandas Alijevas iš Graikijos į Lietuvą gyventi grįžo prieš Velykas. Taigi, dar tik mėnesį dainininkė ir laidų vedėja gali iki soties džiaugti savo jausmais ir užbaigusi darbus Vilniuje, kuo greičiau skubėti pas mylimąjį į Kauną. Ji nebeslepia esanti laiminga dar ir todėl, kad mylimasis jos niekam nepaviduliauja ir suteikia visišką laisvę. Kai tavo gyvenime leidžiama viskas ir tu gali daryti, ką nori, šnekėti, ką nori, daryt, ką nori, tada tiesiog nesinori to ir daryti. Anksčiau pasakojusi, kad santokos idealas nuostabiai sutarinti jos tėvų šeima. Dabar Goda Sabutytė sako, jog pagaliau ir jos asmeninis gyvenimas klostosi panašiai. Iš tikrųjų taip. Atitinka mano tėvų modelį, mano dabartiniai santykiai ir netgi labai stipriai. Aš manau, kad tame ir yra visa esmė. Pagarba, šiluma, švelnumas, meilė, supratimas, jakavimas, galų galia tylėjimas. Savaitgaliais mes plaukiojame baidarėmis, džiaugiamės pavasariu, su draugais keliaujame po Lietuvą ir su Rolandu vienas kitam nei kiek nenusibostame, pasakoja Goda Sabutytė. Paklausta ir nesijaučia kalta, kad dėl meilės Rolandas Alijevas atsisakė krepšininko karjeros užsienyje, ji neslepia labiau išgyvenanti dėl kitų dalykų. Aš jaučiuosi, jeigu atvirai, kalta vien dėl to, kad aš jį sukau į, galima sakyti, tą viešą gyvenimą. Kad mus kaip ir medžioja, kad mus fotografuoja, kad apie mus rašo, bet jisai moka padaryti situaciją, apversti situaciją taip, kad aš nesijaučiau kalta. Ar tokia santykių idilė ir įspūdingas žiedas ant Godos rankos jau liudija apie įvykusias sužadėtuves? Ar tikrai Liepos mėnesį bus vestuvės? Dainininkė tikina, jo kol kas pasiruošimas šventei daugiau vyksta spaudoje, o nerealiame gyvenime. Tačiau Godos kasdienybėje taip pat esama įdomių naujienų. Jie sužinosime advokato Andriaus Marapolsko kabinete. Matot, kad čia visos straipsnis susideda iš tokių, perdėm pastoviai įžeidžiančių frazių ir pareiškimų. Ir čia mūsų nuomonė, kad galbūt net yra vienas dalykas informacija skleidžiama, kuri netitinka tikrovės. Taigi prieš keletą savaičių, pirmą kartą apsilankiusi šiame kabinete ir pasitarusi su advokatu, Goda Sabutytė nusprendė rimtai pakovoti dėl įžeisto savo garbės. Kol kas į teismą jį dar nesikreipė. Vyksta parengiamieji darbai, dokumentų tvarkymas, ne vieną savaitę trunka straipsnio ekspertizės. Tačiau gautos išvados dainininkė nuteikia optimistiškai. Iš tikrųjų, man atrodo, liko sulaukti tik vieno atsakymo, aš manau, ir bus pradėti visi teisiniai reikalai. Kaip taisyklė, žurnalistai nerašo tiesiai, kad vat, Goda taip čia neparašyta, kad jinai tokia. Čia rašoma labai subtiliai, kad kas galėtų paneigti, kad... Goda Sabutytė sako žinanti, kad teismų procesas su ją įskaudinusiais žurnalistais bus ilgas ir ko gero truks ilgiau nei metus. O advokatas populiariąją dainininkę ragina pagaliau apsispręsti, kogi jį reikalaus iš žiniasklaidos – viešo atsiprašymo ar piniginės kompensacijos.